Žmonės pasikliauja Uber ir žino, kad visuomet gali patikimai užsisakyti kelionę. Todėl radome būdą, kaip patikimai išsikviesti automobilį, net esant didžiuliai paklausai. Tai dinaminė kainodara, angliškai vadinama surge pricing. Kartais, pavyzdžiui, po didelio renginio iškvietimų skaičius viršija laisvų vairuotojų skaičių, todėl kainos pakyla tam, kad prisijungtų daugiau vairuotojų. Kainos pakilimas proporcingas iškvietimų skaičiui, todėl kai padaugėja laisvų vairuotojų, kainos vėl smunka žemyn. Keleiviai visada žino kainą prieš patvirtindami iškvietimą. Kainos daugiklis aiškiai matomas ekrane, o kai jis viršija 2 kartus, keleiviai turi patys jį įvesti, kad patvirtintų užsakymą. Apytikslę kelionės kainą taip pat galima apskaičiuoti iš anksto, įvedus galutinį kelionės tašką. Taip pat galima gauti pranešimą, kai kainos grįš į įprastą lygį. Mums svarbu suteikti kiekvienam galimybę pasinaudoti saugiu ir patogiu pavėžėjimo būdu, kai tik to prireikia. Dinaminė kainodara leidžia patenkinti didesnę paklausą. Apie kainos daugiklį keleiviai žino iš anksto prieš kelionę. Kainos daugiklis aiškiai matomas ekrane. Kai kainos dvigubai didesnės, keleiviai patvirtina jos daugiklį. Programėlėje galima iš anksto apskaičiuoti apytikslę kelionės kainą.